Jie yra nukelmės, nukražio. Nu kražio. Ai, žinau. Čia yra nukra... už kražio, prieš kražio. Gedimino 700 metų valdymo pradžią mes šitą žygį keturiese žemaičių rikė ir skiriam. Ir prajuosime nuo Santakos, Nemuno ir Dubysos iki Bubių, Piliakalnio, kur prasideda Dubysos. Mokslininkų lygių. Ir yra labai apmaudu, kad mes savo išminčių, savo žinius, Sielmokšą, Metonį, Žiniavaldį, Šventaregį, net nežinom, kad egzistavo. Va, klausimas, kaip vadinam 365 dienas? Metai. Teisingas atsakymas. O kad tas metus nuo Metonio vardo davė getų kilmingieji, net neturim supratimo. Kad mėnulis, jeigu šiandien yra, kas ten jau priešpilnis stoja, ar ne? Pirma priešpilnio diena, ar kelinta dabar aš galiu suklysti. Ir kad sekmadienis, ir kad gegužės 15, tik pasikartos po 19 metų, jeigu neklystų, tas ciklas vadinasi netgi Metonio. Tai žmogelis turėjo nugyventi ne vieną tų metų ciklą. Ir šiemet kas yra? Šiemet yra mūsų prigimtiniai 7525 metai. Ir jeigu nebūtų kita vierių, mes tuos metus šiandien švestumėm. Nuo lygiadienio švestumėme stumbro metus. Stumbras galingas žvėris, jų nepastumdysi. Ir šiemet yra rimtų pokyčių metai. Tik tais stumbro metai pasikartos po 32 metų. Ir va, daug, manau, šiemet bus padaryta gerų darbų, mūsų kraštui, mūsų žemė, reikia sakyti. Ir va, visiems linkiuosi atsisakyti svetimybių. Regionas, rajonas. Jau atkreipė dėmesį, kad aš po vietu vadinu. Svetim žodžiu. Nu, jie nebuvo mūsų pašmena žemė, va. Seredžio žemė, Veliuono žemė. Čia mūsų gimtinė. Lašišos prapūkė. Lašišos. Unguriai, kai traukė. Čia mes jau griebėjom, vis tik slidus nepapuolė, žinai. Aišku. Na va. A, tai tu prie tokios atodangos nusifilmuoji. Aš pavydžiu. Pavydžiu. Thank you.
yra, pala. Raiteliai? Mato raitelis. Čia kažkas yra. Nepapriešk. Ir esame ant Pašilės piliakalnio. Nu, daugiau nėra ką komentuoti. Tai nesunkiai įveikėt, kiek čia kilometrų maždaug dabar pirma? Nu, jeigu mes sumeluosim, tai bus plus minus 12 kilometrų. Bet du kartus kėlėmės per Dubysą, žirgus. Nu, Viktoras kojas buvo nešvarės, tai nusprendė išsimaudyti. Švaras, dabar nešvaras lygo. Tai apie 12 kilometrų, ne? Manau, kad taip. Na, sveiki. Gal neįgrįsim baisiai, tegau. Vieną kartą metus tik tai. Labas, panelyte. Pernai bijojau, kuriam sako, reiks keltas įsvalys. Esame, va, mūsų dabar vieta randamas čia, šičia prie Pašilių piliakalnių, Šlestakių kaimas, leidžiame žemyn prie Dubysos ir jojame pakraščiu iki Butkiškės, palei Dubysą. Ja. Ties Butkiškė ieškome, kur persikelti per Dubysą. O ten būtų gerai, nu bet ką čia... Ir mes susitinkam ant Birutės kalno. Mes paimsim. Šeimininkams ačiū labai. Tris kartų šeimininkams. Ačiū! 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 Gerai, tada. Laimingai. Maloniau. Nu ir kai įsibučiuojam, mes jau ant žirgų nelipsim. Nelipsit, ne? Gerai, ačiū labai. Ir už ką? Maloniau. Užsukit dažniau. Turiu. Tai yra vandens, turiu 5 litrai, jeigu reikia.
link to ąžuolo galit, ir prie ąžuolo, vat, už ąžuolo sustokit, labai geras vaizdas. Gerai. Gali dabar pastovėti. Super. Bleba, gerai, viskas gerai, gerai, gerai. Fantastika. Labai geras ąžuolo, gražiai, žinai. Čia prie ąžuolo, tai pagavai momentą. Turėtų geras būt čia, labai žinau. Šimtą metų Gedimino valdymo pradė. Ai, malonu, malonu, sėkmės jums. Sėkmės, laimingo kelio. Gerai, gerai, sėkmės. Būtinai. Darbutų. Darbutų. O iki tol kokie buvo? Mes neturim rašytiniuose šaltiniuose paminėjimų. Pašilių nežinom. Pašilių, Birutės. Gelovos. Nu, vadina Gelovos, bet ten Birutės kalnas. Birutės, paskui Pašilių. Ir ten Būdigėdžio galimai. Arba ta Pukovero, kur mes buvome ir valgėm pietus, ant Birutės kalno galėjo būti Pukovero tvirtovė. Veržės jau iki viršutinių po pietų. Sukrinta. Nu čia jau buvo, dabar dar nereikia. Gerai.
trečios varto žvaigždė žėri. Šalis plačiausias klinido. Šlovė Gediminui Lietuvos valdovui. Te dievų galia lemtinga Gedimino miestą saugo. Šlovė Gediminui Lietuvos valdovui. Protėvio ugni šventoji šviečia mum per amžių. Džiugu, kad pavyko su žemaitukų žirgais šturmuoti mūsų vieną iš didžiausių Padubysio piliakalnių. Padubysio piliakalnį palei Dubysą. Va, pasižiūrėjus, kūnas eina pagaugiukais. Kokia čia didybė buvo kažkada tai. Ir džiugu, kad mes šiame žygyje šitą piliakalnį vis dėlto aplankėm. Tai viena iš tokių buvo sumanimų, kad šitas piliakalnis yra vidury Dubysos. Ten keletą kilometrų gali skirtis. Ir jis vienas iš tokių pagrindinių buvo Raseinių žemėje. Ir jis atliko ir žvalgybinę, ir ryšių perdavimo misiją, ir be abejo gynybinę. Tai mes esam Padubysio piliakalnėje. Dviejų to kalnelė. Didžiausia tiesa vieta persikėlimo padaryti nusfilmuoti. Svajonių įsipildymo metas. Dėkui. Ko labiau?
mūsų dabar maršrutas yra joti va šitoj vietoj Kalniškiai. Mes esame pasroviui žiūrint kairiam Dubysos krante. Mes kylame iki kelio Kelmė Tytuvėnai. Jį kertame ir pirma mūsų sustojimo yra vieta Kubilių piliakalnis. Šitos sodybos tris kartus. Ačiū! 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 Ai, sakau, kad čia kažkas nesupratau. Trys, vienas. Čia rys atsimeni, kai mus kartu vaikė pirmyn atgal. Įtraukis iš ją. Šitas kalno irgi vadinama. Čia yra šiuo metu Kubilių piliakalnis. Kelmės rajoniais pats didžiausias. Ir įspūdinga vieta, įspūdingas plotas ir dėkinga situacija. Gynybai buvo parinkta, apačioj Grįžuvos upelis. Dubys, aišku, remiasi. Labai toli matytis. Viskas buvo panaudota, kas gamtos sukurta. Mūsų sekantis maršrutas tęsis prie Kražantės intako į Dubysą. Ten darysim irgi stovyklėlę. Ataėnam.
Nu, kaip įspūdis, užkilus į tokį... Fantastika. Įspūdis elementarus. Čia viena iš Kražių miesto gardo, tiksliau Kražių šventyklos dengimo vietų. Kad kryžiuočiai nepakiltų prie Kražantės upė prieš srovę, šito piliuko buvo funkcija. Žemaičiai laukia pasaloj suaugę su mišku. Kartais paukštelis sučirškėdavo, laukinis žvėris atsimuždavo ir suprunkštis bėgdavo. Jie buvo suaugę su gyre. Labas vakar. Prašom, prašom. Va. Ar tako neišminsim? Išminsim. Na va, o šuo mūsų nesuvalgės, mes sakūdė. Jo, reiksiu. Čia jūs aičiu žemės. Ai. Kokie jūs žvalus, klausykite, tai gal mes čia pavargę jūsų laukdami. Labas. Sveiki, sveiki. Ai, kokie jūs mažiukai. Aš nežinau. Buvo padėti visi. O prikabėlė, kur tavo? Tenai. Išorinė kanopos pusė jau pradeda skilti kažkur. Aha. Bet va, iš vidaus, nes, nu, skilimas yra. Gal kur nors jis užkliuvo už kokią aštrios daiktą su kanopą. Ir tai nėra gerai, turės naukti. O turi prižiūrėti, jeigu mes ją nuvalom, jinai toliau neskils. Ir jau rudenį to viso net nematysim, kad yra. Gal net anksčiau dabar žolės daug. Šašašašašą. O čia, kaip sakyt, ratų išbalansavimas. Pasakytų. Mes pašalinam priežastis užkliūt nagai už kokio akmenuko, plytgalio ir atsilupti. Žapvalėjas. Visada reikia vengti aštrių kampų visur. Jie irgi sukuria neigiamą energetikos lauką. Užtat senovės žemaičiai turėdavo stalus, kurie buvo užapvalinti. Jeigu kas kur kame, mes dažnai pamatysim. Va, pas mano senelio buvo, stalo kampų nebuvo, užapvalinta buvo. Žmonės tą žinojo, savaime priimė, tik dabar per kelis paskutinis kartas atimė tą žinias ir primėtė savą. Dar prieš 150 metų tie pasakymai gyvai iš lūpų į lūpas buvo perduodami. Ir kiekviena laumė turėdavo savo misiją, paskirtį. Viena globoti tuos, kurie ateis į gyvybę, į gyvenimą, tuos, kurie gimė ir praktiškai visą gyvenimą. Ir paskiau ta, kuri išlydi žmonės mirusius į dausas. Ir jos sėdėdavo ant akmenų į Roberto Vėliaus lietuvių mitologiją, tam dabar teko perskaityti, bet 1836 metais kažkoks vokietis užrašė. Ir tokių vietų Lietuvos teritorijoje, Žemaitijos teritorijoje buvo daug, bet melioracija jas va surinko tus akmenis ir išmėtė.
ten tos laumės buvo, ar kažkokios galės žmonės įsivaizdavo. Ir jeigu kažkokia problema kažkam atsitiko, eidavo būtent tas vietas paprašyti pagalbą. Kad jūsų žygis turėtų nebūtų beprasmis, kad turėtų prasmį, kad žmonės, kuriuos sutikot savo kely, kad jie kažką būtų patyrę iš jūsų susitikimų. Vaikai pritarėt visi. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, išvaidės tavo sūnus, te stiprybę senę. Tegu tavo vaikai eina vien tagais du. Šalina ir šviesa mūsų žingsnius telyvi. Degu meilė Lietuvos, dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė. Žemaičių kunigaikštis Gediminas tapo visos Lietuvos didžiuoju kunigaikščiu. Į to paminavojimą kažką visur tylu. Todėl buvo priimts sprendėms ir pakviesti žemaitukų arklių augintojai tame žygį sudalyvauti. Šiemet per lygiadienį tapo 7525 metai. Ir jeigu nebūtų kita vierio ateimo, mes tą datą minėtumėm ir prasidėjo stumbro metai. Mes turėjom 32 metų ciklą ir stumbras, kaip žinote, toks gyvūniukas, kurio nepastumdysi ir bus ypatingos svarbos pokyčiai. Ir jie jau vyksta. Džiuguką pradėjo švesti rasas, o ne joninės. Galbūt atsirado tai, kad nebūtinai prisigerti iki nukritimo, o pašokti ir padainuoti. Ir pašokti padainuoti ne užpakalį kraipant, o valsę ir polką. Ir tokie dalykai, manau, taps paprasčiausiai kasdienybė. O Bubių seniūnui norisi palinkėti, kad jisai suorganizuotų, jeigu turės valios, į mėnesį kartą, po to į savaitę kartą, dar tų žmonių, kurie kažką namuose gali pasigaminti, sūrių, mėsos gaminių, daržovių konservų ir padaryti vakaronę, kur viens iš kito pirktų. Ir tą mes nepajutę atgaivintumėm senuosius mūsų maisto ruošimo būdus, maisto saugojimo būdus ir nustebtumėm, kad tos Maksimos, visos kitos parduotuvės, po biškį, kurios veža šlamštai mūsų gimtinę, drąsiai sakau atliekas, kurias mes privalom suvalgyti, paskui valgom vaistus, vėl terždami savo kūną,
po biškį taps atgyvena. Gerbiami žygeiviai susirinkusiai, iš ties aš eidamas galvoju, kada Darius dar ir pasakė, kad čia tokia akcija atvyks, toks žygis bus baigiamas, pagalvojau, nu vis tiek yra smagu, kad mūsų seniūnijoj praktiškai prasideda Dubysa ir kad čia yra kažkoks atskaitos taškas, nu kažko, tokio įsimintino, kažkokio galbūt užmojų, kažkokių tokių norų galbūt įsipildymo, tai tikrai yra visiems smagu, tik tai galvojam gal tokios akcijos, kada būtų daromos, jos turėtų būti gal viešinamos, aš irgi esu už tai, kad daugiau būtumėm visi pilietiški, būtumėm aktyvesni, šiandien tikrai to trūksta, esam kažkaip visi daugiau įsklydę po visą pasaulį ir ta Lietuva, ta mūsų maža kažkaip, nu, mažai kam berūpia galbūt, arba jaunimas nežino tų protėvių galbūt prasmės. Tai aš džiaugiuosi ir didžiuojos, kad tokie žygiai čia vyksta ir galvoju, tai turėtų būti pereiti ir į mokyklas, būti tokio kaip pilietiškumo pamokas. Ačiū už jum, ką darot ir kad esat pas mus.